Labas, aš Edvardas. O, aš Edgaras. Mes Vilniaus Gedimino technikos universiteto Erasmus studentai. Nuo rudens mokysimės Estijos aviacijos akademijoje. Ar tu taip pat svajoji tapti Erasmus studentu? Tada stebėk ir mokykis. Nes mes parodysim tau. Kaip gauti daugiau nei tik įrašą į CV? Turiningai praleisti laiką bei įgyti tarptautinės patirties. Kuri tau pravers ne tik universitete, bet ir einant darbinis. O svarbiausia, mes mokysim taip išnaudoti studento statusą. Sek mūsų blogą misijaerasmus.vgtu.lt ir sužinok atsakymus į tau rūpimus klausimus.